Staigos metimas ir pataiko Marko Popovičius. Marko Popovičius atsako taiklių metimų iš toli. Popovičius staigos metimas ir pataiko Marko Popovičius. Per rankas. Neįtikėtinai šiandieną krenta Marko Popovičiui. Fantastiškas jo pasirodymas, primenantis tai, ką išdarinėja Marko Popovičius šio vakaro rungtynėse. Marko Popovičius. And I to remember, kaip pasakytų mano anglakalbiai kolegos.